Liepos 4-5 dienomis Vilniuje vyks tradicinis pasaulio lietuvių ekonomikos forumas, kurį jau trečius metus iš eilės organizuoja Lietuvos verslo konfederacija ICC Lietuva, o didysis šių metų forumo mecenatas bankas Noras. Šiais metais forumas pristato naujieną. Pirmą kartą jis organizuojamas kartu su pasaulio lietuvių mokslo ir kūrybos simpozimu. Sekdami mūsų tradiciją, pagal kurią mes tai planuojame, kad vieną pasaulio lietuvių ekonomikos forumą darome Lietuvoje, kitą darome užsienyje, po to reiškia darome vėl Lietuvoje, tai šiemet mes jį darome Lietuvoje. Ir man tikrai labai džiugu, kad dar pernai metų antroj pusėj diskutuodami apie temą arba specifika šių metų lietuvių ekonomikos forumo, mes tikrai radom gerą kontaktą tiek su mokslo taryba, tiek su švietimo ir mokslo ministerija. Ir tos diskusijos iš tikrųjų išsivystė iš tai tą, ką mes dabar turim, tai yra bendra renginį pasaulio lietuvių ekonomikos forumas kartu su mokslo simpozimu. Šių metų forumo tema – konkurencinga ateities Lietuva, investicijos į asmenybės, žinias ir inovacijas. Tad daug dėmesio bus skirta inovatyvioms idėjoms, mokslo ir verslo sąsajoms. Mes vėlgi didelį dėmesį skirsime šiemet bendradarbiavimui tarp mokslo ir verslo, ypač ryšiui tarp mokslo ir technologijų parkų. Mes šiandien turim tam tikrą potencialą Lietuvoje, mes turim iš tikrųjų europinių fondų finansavimą, mes turim tą finansavimą tokioms inovatyvioms, didelę pridėtinę vertę kūrenčioms pramonės šakoms vystyti arba joms padėti. To išraiška yra, kaip minėjau, mokslo ir technologijų parkai ir slėniai. Na ir tai štai yra tokia pagrindinė tema. Dvi dienas vykstančiose renginiuose Litexpo parodų rūmuose garsus Lietuvos ir lietuvių kilmės verslininkai. Tarp jų ir Gedžari kūrėjas Ilja Lars, Tony Bet savininkas Antanas Guoga diskutuos apie inovacijas, konkurencingą ateities kūrimą mūsų šalyje, bei prisilies prie aktualios akademinio jaunimo migracijos problemos. 2010 metais vykusime pasaulio lietuvių ekonomikos forume dalyvavo apie 200 dalyvių, nuo šiais metais jų laukiama daugiau nei 300.